šiandien. Mėly tautiečiai, čia matau susirinko tie, kurių gyslose teka mūsų protėvių kraujas, Kęstučio, Gedimino, Vytauto. Kraujas, o ne gyslose pinigai. Tie, kurie priėmė įstatymą parduoti Lietuvos žemę, jų gyslose tekėjo kraujas. Ne kraujas, o pinigai. Iš 141 Seimo nario išdrįso tik 4 balsuoti prieš Europos Sąjungą ir pasisakyti prieš Lietuvos žemių pardavimą. Šiandieną mūsų dar mažai. Bet jeigu mes eisim savo protėvių taku, anūkai, pronukai neprakeiks mūsų. Iš mažos saujelės turi apimti visą Lietuvą. Žemė, ji yra ginama. Karai vyko ne dėl moterų, ne dėl ko. Kiekvienas žemės lopinėlis buvo kovojamas. Čia ir Kauno pilis aplaisyta lietuvių krauju. Kovojo. O mes laisva ranka parduodam užsieniečiam. Klaipėdos kraštą nupirks vokiečiai. Vilniaus kraštą atiduosim lenkam, o vidurio Lietuvą paims žydai. Taip, parduotą žemę nebus galima atsiimti ir ginklu. Rusai pardavė Aliaską, ar šiandien jie atsiima? Ja. Žemė tai yra tautos valstybės pagrindas. Aš duodamas sėkmę priesaiką prisiekiau saugoti Lietuvos žemių vientisumą, jos turto ir jos gelmes. Visi Seimo nariai, kurie balsavo parduoti žemę, jie tapo tautos išdavikai. Ir kada ateis tie žmonės į Seimą, kur už juos teis, jiems privalo sėdėti kalėjimuose už Lietuvos žemės pardavimą. Ir aš dar kartą noriu pasakyti, laikas pakeisti, užtenka. Jūs buvote abejingi viskam, kada Lietuva grobė, parceliavo abejingi. Kada pidarasai žygioja Vilniaus Gedimino mūsų kunigaikščio vardu gatvė, abejingi. Tas abejingumas dabar parduo žemę irgi net nebūkite abejingi. Jūs liksite, kai čigonų tauta įsibaršysi po visą pasaulį, tada nusipirkit visi terbas ant pečių ir keliaukit po platų pasaulį. Bet tėvynė yra viena. Ir jie privalote įsaugoti, jūs visi. Kiekvienas iš čia turite tapti agitatorių. Įtikinti tas, kuris nesupranta dar, kad be žemės nėra valstybės. Tame nereikalingi ir mes, kaip sakant, toj. Linkiu, kad tikrai į referendumą pasijungtų visi, kas tik tai gali. Bet visi jūs čia esantis taptumėt agitatorių, įtikintumėt tuos dar kitaip mąstančius, kurie, oi, pinigų gausiu taip ir taip, pinigai popierius yra, jis išleidžiamas ir jo nebebūs. Kaip sako, mes tapsime europiečiais. Man visuomet kyla, nejaugi tokie visi kvaili lietuviai. Niekada mes netapsim afrikiečiais, niekada mes nebūsim azijiečiais. Mums Dievas davė žemės lopinėlį prie Baltijos jūros Europoje. Ir visuomet mes išliksime europiečiais. Šiandien Europos Sąjungai nori, kad Lietuvos vardas išnyktų iš pasaulio žemėlapį ir vadintųsi mes visi europiečiais. Tad laikas keiti į kovą. Jeigu nepavyks, kaip sakant, referendumas, žemė yra ginama ginklu. Ir norėčiau, kad vieną kartą jūsų mąstymas atsisuktų taip, kad žemę privaloma apginti, kad išliktumėm tokie, kaip buvo mūsų kunigaikščiai, kurie liejo kraują gynė kiekvieną žemės lopinėlį. Tad ir mes ginkime savo žemės lopinėlį. Ačiū.